labas rytas ir mes dar nepajudėjom iš savo mėgojimo vietos. Beje, automobilis po žvirklio vakar važinėjimas atrodo taip, purvinas. Vakar žadėjau parodyti jums seną, senovinę lentpjuvę, tai eime pažiūrėti. Senovinės lentpjuvės pastatas, bet pastatas neveiks be variklio, kuris yra štai čia. Visas natūralus gamtos krioklys, tai yra pagrindinė varomoji jėga visos šitos senovinės lentpjuvės. Ir pabandysiu parodyti kuo detaliau, kiek galiu prieiti. Kadangi pati lentpjuvė yra užrakinta, todėl negaliu visko parodyti, kas yra viduje, bet pasistengsiu parodyti, kas yra aplinkui, kokie įrengimai ir kaip tai veikia. Čia yra krioklys ir vanduo yra reguliuojamas lentomis, kiek daug, kiek mažai gali patekti. Pirmas reguliavimas yra štai čia ir antrasis yra užtvėrimas čia. Tai realiai dalis vandens iš krioklio įbėga į šitą lataką. Antroji pakopa yra čia. Čia yra pakeltas virtis ir darytas dangtis, kad šituo taku nepatektų vanduo į lentpjuvę. Jeigu atidarytų šitas liukas, vanduo turėtų tekėti šituo latekeliu, kitapus upės ir sukti malūną. Einam pažiūrėti malūno. Vanduo atiteka šituo lataku ir jis pradeda tekėti link šito malūno. Šitos grotelės yra kaip filtras. Vanduo teka šituo lataku, suka šitą ratą. Ratas suka grandinę ir grandinė traukia medį. Kai yra medis traukiamas, tai vidury jo yra pjūklas, kuris pjauna medį pusiau. Toliau yra šitas latakas, kuris irgi turi paskirstimą šitoje vietoje. Jeigu yra vandens perteklius, jis yra išmetamas per šoną. O jeigu ne, tai yra atidaroma šita sklendė ir vanduo teka žemyn. Taigi čia yra durelės, kurios atidaros ir pradeda sukti antrą ratą, o antras ratas pradeda judinti pjūklą. Taigi čia yra antras ratas, kai suka šitą ašį, šita ašis judina šitą daiktą, nežinau kaip vadinasi, kitą galbūt. Ir šitas visas mechanizmas yra prijungtas pjūklą. Čia yra pjūklas, pjūklas juda aukštyn žemyn ir jisai pjauna medžius ir gamina lentas. Tai va toks mechanizmas, kaip veikia senovinė lentpjuvė. Taip atrodo supjaustas medis ir paverstas lentomis. Štai ką norėjau parodyti jums šitą rytą ir iš tikrųjų sėdam į busiką ir judam toliau. Žinai, atrodo tokio purvinumo ir bandysim nusiplauti. Tai vat kiek liko visokio purvo nuo automobilio. Leidžiamės į šitą miestelį, ten, kuris matosi.
toje lokacijoje prie ežero, kitapus ežero yra žiauriai gražus kalnas. Ir šiandien ko gero bus viskas, todėl kad reikia palsėti, nes šiandien važiavom apie 200 km, ir tai buvo beveik visa diena, tai jaučiuosi šiek tiek pavargęs. Rytoj turim planą važiuoti daug toliau prie labai gražios lokacijos, susitiksim rytoj. Šiandien nuilsėti. Iki.